Taigi sveiki atvykę prie Kova prieš varus 3, tik šį kartą čia iš tiesų yra antra žaidimo dalis, pirmi du videos buvo visai kitas žaidimas. Ir sveiki atvykę prie žaidimo, ir mes atsiradom šitam kambarį ir 94 dienos nuo paskutinio voro, ir čia tu labai garsiai groji. Ir aš tave galiu paimt, ir mes, gerai. Ir taipogi mes turim atsidaryti stalčių ir... Čia tik piešinys. Viskas bus gerai. Aš net kameras... Dabar turiu. Okei. O ką turim už lango? Okei. Čia kažkas labai negerai, bet mes turim atidaryti duris. Paprastas kambarys. Turim šitą lygį kaip ir pirmam žaidime. Ir vėl iš naujo nužudyk vorą. Tik pirmiausiai reikia atrasti, kur yra voras. Jis yra čia. Apa. Padar vienas yra, girdė. Apa. Ir atsirakinam kažką. Ar kažkur ant pagalvį? Jau mačiau. Tik čia. Apa. Atsirakinau tualetą. Ir daugiau realiai negirdžiu, bet gerai. Einam čia. Okei. Ir turim dar vieną vorą stalčių para... Šitos gyvybių turi daugiau. Jėtus, tiksliai, gi dar buvo tokių rimtesnių varų. Ir dabar mums reikia rasti įrankių. Okei, rasim. Rasim tikriausiai. Ir turim sudaužyti langus. Nu, realiai jo, mes Hebra tikrai... Esam kažkokiam sandėlį. Hebra, mes šią langų nepaliksim, kadangi čia vis tiek labai netikri tie langai. O, dar vieną girdėjau, Hebra. Kur tu? Ar čia? Tu čia! Apa. Čia reikia 3 vorus nužudyti, ten 5. Mes jau 5 nužudėm. Ir kas čia tam durim? Čia lyg sapnas. Nu, mes tualete. O. Ir aš žinau, kad čia yra voras šitoje vietoje. Jau girdžiu. Bet vis vien neatsidaro šitą spintelį kažkodėl. Tik kad langą reikia išdaužti. Dar čia vienas langas yra. Dar šito lango nereikia. O aš galiu muilą paimt? Galiu. O. Bet vonio sudaužytai Hebra nenorėjau, su muilu dar. Ką man čia rodo? Aš čia dabar galiu atidaryt? Galim. Okei. Kas čia? Yra šituvas, bet nėra nei vienos kasetės niekur. Okei, tai mes galim pasirodo kaseteras. Ir dar kažkur čia yra voras. Gerai, nežinau ten kur voras, bet dar einam čia. O, turim ginklą, gerai. Ir taipogi turim vorą. Kurio nebėra. Taipogi, reikia Hebra šitą nuvalyti iki nulio, be abejo. Mums reikia dar įrankių. Ar čia atsidary... Ai, dabar jau atsidaro. Ir žinau, kad vidu yra voras. Yra vo... Tu ten. Aha. Reik šito. Su šitu kažkaip paprasčiau negu su kulkom. Ten dar vienas yra. Va, su ugnim, jep. Ir šiukšliadėžė užsidegė. Ir daugiau Hebra varų kaip ir nematau. Gerai, galima į toliau. Palaukit. Aha, nešk bezdę. Radau dar vieną. Eik vernio, tik čia. Apa. Visam būtent nebeliko varo. Gerai, einam čia. Ir čia net nebūtų šio namas, bet... Kas čia darosi? Mes galim prožektorių įsijungti. Au, kažkas skrenda tiesiai virš mūsų. Čia ir dvėlaivis. Okei, ir ar jūs norit mane paimt? Ar mes keliausim kovot su kosmoso varais? Hebra, kur mes dabar? HSF vindikatorius. Tarpdimensinė mokslo stotis. Au, mus pagrobė... Ateiviai? Vorų infesticija aptikta. Galim dirbti ant 17% pajėgumo. Kažkokia tai Compound X turim 4%, o vorai aptikti erroras. Gerai. Darvinas. Error. Taipogi, mes ant lapo turim 2 puslapius. Sveiki, kaip šito erdvėlaivio dirbtinis intelektas, aš noriu tave įdarbinti eksterminatoriumi. Ar sutinki? Taip arba taip. Tai taip tikriausiai. Ir čia labai jau daug rašo. Gal praskipinam, tiesiog pasirašom, neskaitysim. Kam skaityt? Tai Hebra mus pagrobė, kad erdvėlaivyje pašalint vorus. Taipogi radau kasetę. Šitas erdvėlaivis yra naujausias ir dirbtinis intelektas yra geriausias, ką pasiekė žmonės. Čia Hebra žmonių erdvėlaivis. Tiesiog kalbėjo kapitonas ir Hebra radau vorą. Ateik čia, nepabėgsi voras. Taipogi dar čia yra Darvinas, čia yra dirbtinis intelektas. Kas yra? Čia užrakinta. O kas? Čia, oje! Čia
Čia buvo bomba. Dar vienas tu sveikas. Ir mūsų vietos yra šitas erdvėlaivis dimensijos kitos. Per kitas dimensijas eisim. Ir mes turėsim atgauti kažkokias mikroschemas ir kažkokį Compound X. Nu, viską perskaičiau ir vis vien mums reikia dar daugiau su Darvinu kalbėti. Ai va, galim pradėti. Hebra, pradeda mūsų darbą tikriausiai. Ir taškas, iš kur vorai kyla, yra iš dimensijos Alpha 1. Ir vindikatorius gali atidaryti vartus tarp dimensijų. Mums reikia atrasti mikroschemą, kuri turi koordinatės tą dimensiją. Nu gerai. Okei, ir mes čia gavom statistiką, ką mes iš viso galim čia ras. O tai toliau galim ateiti čia. Vindikatoriaus statusas. Ir didžioji dalis vindikatoriaus sistemų naudoja kurą, kuris yra pasirodo Compound X. Tai va kas tai yra. Ir jeigu mes gausim papildomai Compound X, mes turėtumėm restauruoti šito laivo funkcionalumą. Gerai. Dabar taip, jeigu atidarysim šitą, čia turim kristalą. Gerai, Compound X kristalą. Ir su juo galim atidaryti šitas duris. Bet mums reikia jo daugiau, jeigu norim atidaryti dar daugiau durų. O, čia kaip fancy, šitis proksas, žinau. Kas čia buvo? Čia voras? Čia voras, kuris apsimetė ginklų? Okei, okay. Čia yra vorai, kurie gali apsimest daiktais. Tai tu voras? Ne? Kokia man ros, man reikia hanti. Lius gražint, čia voras, čia jau voras. Aš nežinau, kodėl man reikia hantelius gražint į vietą, bet gražinsim. Kiek dar kažkur čia vorų girdžiu. Taipogi, čia reikia 15 kristalų, kad nuėti mokslo dalį. Čia yra į angarą, aš jau ten galiu eit, bet aš noriu pirmiau svorį sudėti. Dar du liko. O ar čia voras ar ne? Čia voras, hebra, gerai, kad rinkiau. Čia voras, čia voras. Apa. Bet radau paskutinį hantelį. Gerai, sudėjau. Hebra, voras yra kažkur čia. Kažkur čia yra voras. Jep. Jisai slėpėsi kaip vienas iš svorių. Parazitas. Parazitas. Ir čia turim dar daugiau kristalų. Gerai. Dabar taip, kas yra čia? Ten man dar kažko trūksta, o šitas jau atsidaro. Kai mes padarom misijas, tam tikri dalykai atsidaro. Op, kristalas. Čia mums reikia ras dar vieną kasetę. Ne, bet voro tai tikrai, kad praleidau. Vorą praleidau. Voras, ateik čia. Dar vieną voro praleidau netgi. Jetus. Dar iš tokį faktą, kad kažkur čia yra voras. Kurio greit nebebus. Tai gal čia skaitosi? Niauk, čia yra ginklas. Va, kur buvo kasetė. Taip, o kad dariau su trejais kristalais dar vienas duris. Bet dabar noriu pažiūrėti, kas ten buvo. Ką mes turim čia? Ar čia bus dar koksai? O, čia dar vienas kristalas. Kogi dar čia yra vienos durys ir čia visur. Labai dideli kambariai. Ir mes visur turim išvalyti vorus. Ar aš šitą galėsiu vairuot? O va, čia tai vorų naikinimo aparatai. Šitas terminalas kontroliuoja tarpdimensinius vartus. Dėl nesnai įvykusios žalos, mums reikės iš naujo šitam portalui energiją, elektrą kažkokią atvest. Mes pasirinkom du sunkumus priklausomai, kokią mes norim. Lengvo arba sunkaus. Imam sunku. Ai, palaukite, bro, čia žaidimas. Čia reikia padaryti, kad neliktų nei vieno voro ant ekrano. Bent jau supratau, kaip čia veikia. Okei. Okay. O, padariau. Gerai. Ir norint nukeliauti kitas dimensijas, mums reikės mikroschemos su koordinatėm. Okei. Okay. Tai mes turim PCI 6, turim Lambada 3, turim Omega 2, mes čia turim daug dimensijų. Kas čia? O čia turim dar spintelės, kurias galim atidaryti, jeigu nužudysim vorų tam tikrą kiekį. Ir va, čia kur yra tos dimensijos, mums reikia įdėti šitą čia, man rodos. Ai, jinai jau čia įsidėjo, okei. Okay. Aha, kas ten viduj slepiasi? Apa. Pogi čia dar viena kasetė. Ir dar vienas voras. Aš nežinau, ar čia galima šipštus laužyti, bet. O ar šitie langai dūšta? Jep. Jep. Jie dūšta. Oh. Apsauginis laukas įsijungia. Kaip įdomiai. Ir ar dabar galiu aktyvuoti šitą? Galiu. Dabar aš tokių vorų nerandu, tad galbūt einam į portalą. Ir sveiki atvykę į kitą dimensiją. PCI 6. Reikia rasti mikroschemą. Gerai, gerai, rasim, bet čia negalim patekti. Reik pradeginti pirmiausia šitus voratinklius. Ateik čia, voras. Kur ten tu eini, po? Ateik čia. Čia, opa. Čia kažkur dar turim vorų. Čia aš, hebra, girdžiu juos. Oi, čia labai judau. Tad, hebra, aš turiu pasirinkimą. Manau, šitas turėtų veikti. Realybėj gal taip nedarykite, jeigu randat vorą, bet dažnai žmonės nori. Ar ten viršui
voratinkliuose dar jie slepiasi parazitai. Ar užuolaidose galbūt. Nežinau, bet taipogi aš galiu šitas dar atsidaryti. Aš čia per dimensiją, nežinau, bet radom naują ginklą. Čia yra daug ginklų. Nu, reikia šitus deginti. Tai dar boras užsidegė. Šitas. Koks čia didelis namas. Hebra! Aš tik dabar pastebėjau. Mane tas triratukas seka. Aš esu beveik tuo įsitikinęs. Norim... Eik velniop! Boji, kas yra čia? Kas yra skrinioji? Ar čia rasim tą mikroschemą? Kažką tai radau tikrai. O, siurblys. O, dabar tai varai ateikit ant švenčių. Dabar tai ateikit. Turiu siurblį. Kas čia raganos namas? Kas čia vyksta? Ir mes turim vorų eliksyro. Okei. Reikia, hebra, uždegt man rodo šitą. Įdėt niuto akį, drugelio sparną ir kažkokį vabalą. Aš spėju, čia yra akis. Niaup, gerai. Uždarysim duris. Apsisuksim kelis kartus. Aha, ir... Jei, sutvarkėm, nežinau kodėl. Gal reikia tada dviejų. Dabar, niuto akį. O, dabar suveikė. Drugelio sparnai, čia yra drugelio sparnai. Ir vabalo kažkokio reikia. Aš spėju, kad šito. Gerai, įdėsim šitą. Dabar turim kaitint iki tol, kol pavirs į rudą spalvą. Na gerai, galbūt dar vieną užkursim. O, jis tapo toks labiau aišku oranžinis, bet... Dabar reikia vieno mažo grybo. Spėju, šito reikia. Gerai, dėsim vieną mažą grybą. Dabar jau turim pilnai užkurt, kol pavirs į mėlyną spalvą. Okei, ir dabar turim maišyt, kol pavirs oranžinė spalva. Va šitai patikriausiai. Aš šebra man ros maišau, turi būt dabar oran... Aha! Dabar įdėsim į buteliuką. Ir gavom dar vieną kristalą. Gerai, ką galim daryti su eliksyru? Hebra, aš neįsivaizduoju, bet... Aš galiu tapt voru. Va, ką daro voro eliksyras, hebra. Mes galim būt voras. Ir mes jo net neišnaudojom, mes jį galim pasilikt gerai. Ir taipogi, aš jau galiu atsirakint dar kitas duris, kur reikia 20 varų išnaikint. Ir ką turim čia? Wow, dar rimtesnį ginklą. Voru su snaiperiu. Okei, čia vienas šokinėje parazi... Aha, ir čia kažkur dar vienas yra, apa. Dabar galim šitą atsirakint. Ir dar šitas duris. Kristalus gaunam. Ir dar vienas voras, tik čia, apa. Kas čia? Hebra rado man ros mikroschemą. Atsidarė portalas. Iš esmės, jeigu aš noriu, aš galiu grįžt namo. Arba aš galiu čia dar tų kristalų ieškot. Dar čia tų varų yra. Čia realiai labai didelis žaidimas. Ir hebra, čia radau kažkokį tai vorą. Ir mes turim užgesinti žvakes ir jisai mane sekioja. Jeigu aš jį nežiūriu, jis mane sekioja. Mes ieškam žvakių. Man rodos, čia skaitosi žvakė. Man rodos bent jau. Gal čia ir ne žvakė. Ir jis mane pagavo. Ir aš ką tik radau visas tris žvakės. Tai pagaliau supratau, kaip reikia. Gerai. Praėdam. Mes turim eit atbulom. Mes turim atsargiai. Ta statula, jaunai čia, jeigu aš jos nematau, nei artie manęs, tai viena yra čia, užgesk. Aš sugebėjusiu tave apeit, gerai sugebėjau, jinai apsisuko ir matau, kaip jinai juda. Antra yra šitoj vietoj, o čia va, gerai, neikask. Ir trečia yra šitoj vietoj, įveikiau iššūkį. Ir už tai aš nieko negavau, rimtai. Ir hebra, čia yra dar gerokai daugiau misijų, bet aš manau, kad laikas jau galbūt keliaut namo. Ir štai čia buvo demo versijos pabaiga. Ir hebra, šito žaidimo demo versijai atrodo, kad yra daugiau ką veikt, negu pirmam žaidime apskritai pilnoj versijoj. Tai kai išėjai šito žaidimo pilna versija, jeigu norit pamatyti daugiau kovų su vorais kosmose, būtinai paspauskite tą mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, aš žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.